Klaipėdoje išaušo antroji jūros šventės diena. Ir šiandieną ryte truputėlį nukrapnojo lietus ir dabar dangus niaukiasi. Todėl dauguma žmonių laiką leidžia ne prie jūros, o jūros šventės renginiuose ir mugėje. Planavo prie jūros ką gerą, ar ne? Ne, iš tikrųjų, mes atvykom grinai čia. Mes ne iš Klaipėdos, tai važiavom grinai į šventę. Pasivaikščiot, pasižiūrėti dirbinių. Šventės visame tikimės gerų įspūdžių. Saulėtų dienų, gražių laivų, geros nuotaikos. Mugė? Mugė nustabė. Daug naujovių. Yra daug, daug namudininkų, kurie turi ką pasiūlyti. Daug naujovių. Ypač šokių studija labai gražiai šoka. Pirkite šerių, pirkite rūkytų šerių, rūkytų skumbrę. Karšiai, patys skaniausi karšiai. Kuo prekiaujate? Vėžiais, druska, karšiais, kojas vytintas, kitokių žuvų ir menkė ir vytinta, druskinta tik tais vandenynų vandeniu. Senovinis receptas, kada druskos nebūdavo. Silkių pyragai, 13 amžiaus receptūra, vienuolyno receptai. Silkė prikišta šoninės, cibulių, kiaušinių, užkepta tešloj, 15 eurų. Perki viskas, mikrofonai iš šona, dedi reinį ant soliuko valgai. Vyrai, tai po prakaito, kaip sakoma, nuplušėna prekybos. Nu, kaip sakoma, jo. Žmonių daug. Ir perka. Perka, taip. Čia yra tikri kaimiški lašiniai. Minkšti, skanus. Aš perku į visiems kitiems siūlau. Į jom taip pat. Ar brangu? Normalu. Už tokius lašinius verta mokėti. Klaipėdoje vidurdienį grumojant griaustiniui, ant šlago sulaukė ir senovinių automobilių paroda. Vyrai, moteris palikę mugėje atvyko čia pasižvalgyti, su kokiaisgi automobiliais jie važinėjo prieš 30-50 metų. O tai čia yra kažkoks pomėgis, va būtent tokiais automobiliais? Draugai užkrėtė ir viskas. Dabar pomėgis. Kad kuo daugiau daryti ant senatvės reikia. Ar brangus reikalas išlaikyti tokį? Ir yra. Iš pradžių buvo brangus, dabar jau tai nėra taip ir brangus. Iš pradžių tai ką turite menį? Kol restoruoti, kol atremontavimas, tas buvo brangus. O dabar taip važiuot, grožėtis. Senovinė technika, visa senovinė. Kad galima taip atnaujinti, ar šviežinti, kaip sako, naujo prisikelimui. Kaip kūdikiai čia tiesiog gražus. Netgi gražesnė už tos naujas mašinas. Vat. Čia yra kai kurios tokios, su kuriuom dar važinėjau. Visai neseniai, tai čia gal daugiau iš tų tarybinių lygė. Už šitus irgi nepasakyčiau, net kad senus, o 70 metų, tai jūs visus, nu, kad įdomu, tai kuo čia paaiškyti, įdomu ir tie. Vos viena kita akimirka, griaustinis dangus apsiniaukė juodais debesimis ir prapliupo lietus. Visi jūros šventėje buvę žmonės išsislapstė, kas kur slepiasi nuo lietus. Ponas, sakykit, slepiatės policijos pareigūnų palapinėje, kaip ir mes? Taip. Tai čia greitai viskas vyko? Taip, greitai. Ir gatvės? Ja, tiršas. Ir žmonės keuri šlapi? Nu, kas spėjo sustabdyti, tada spėjo. Kaip jau vaikšto šlapi. Keurai. Sakote, nebereikia nei jūros, kai jūra gatvėse? Taip, galime taip sakyti. Anot policijos pareigūnų, pirmoji jūros šventės naktis praėjo ramiai vos 40 pranešimų. 3 vaikinai sulaikyti su narkotinėmis medžiagomis apie 20 dėl vartojimo alkoholio viešoje vietoje. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.